Kęstutis Vagneris, buvęs prokuroras visuomeninio intereso gynimo, kreipėsi, grįžęs, jisai irgi vežioja paramą, jisai tiesiog kaip vairuotojas, jisai pats nerenka, jisai važiuoja. Taip. Jisai kreipėsi į Teisėsaugą, į generalinę prokuratūrą su prašymu ištirti, kam ir kaip yra panaudota ta garsios tokios lėšų rinkimo akcijos, čia dalyvavo visi, skaitant ir Miliūtė, ir Tapinas, ir visi kiti, dėl radarų pirkimo, šitų izraelietiškų radarų. Nes būtent iš fronto žmonės jam pasakė, kad tie radarai turi vieną trūkumą, kad esą jie gali tik tai pamatyti, bet jie negali nei kaip nors blokuoti arba perimti. Ta prasme, jie nesujungiami su tom neutralizavimo visom sistemom. Nu, kitaip tariant, tu matai savo mirtį. Tu matai, kaip į tave atskrenda raketa ir tu nieko negali padaryti, nes tu neturi kojų, tu negali pabėgti. Tu negali tų koordinačių perdėti į savo mašinką šaudimo ir tą daiktą, ir tą daiktą numušti. Vat, ir mano... Čia irgi dar ta byla, nežinau, kokio jinai stadijoje, bet sako, kad yra Izraelio gynybos ministerijos raštas, kad taip ir parduota. Kad toksai daiktas. Tai kokia nauda iš tokių aparatų frontui? Jeigu jūs matot, vat jūs galite įsijungti, brangus daiktas, ten ko ne milijonas vienas kainuoja. Nu, tai yra nekompetencija. Nekompetencija va tokių akcijų skelbikų, nekompetencija, tai jiem tokiems iš vis, kaip galėtų, paskui antrą kartą dar gali, ar iš vis gali kada nors daugiau aukoti, jeigu tavo pinigus į toletą nuleido, nu tai kas, nuo ko prasideda radarai? Radarai prasideda nuo jų pačių gynybos, aplamai karo, yra karo strategija tokia, yra visą laiką, yra priedangoj. Netgi karys, vienas jisai nekariauja, visą laiką su priedanga, du minimum. Vienas šauna, vienas eina, vienas šauna, vienas eina. Taip pačiai su radaru yra. Kad jį išsaugoti, tai pirmiausiai tu nupirki REBAS, yra toks vadinasi, radioelektronikos blokatorius, radioelektrio ryšių blokatorius. Kad ta raketa pirmiausiai, kad ją nuglūšint, ta prasme, kad tu ją paklaidintum, nes jos visos yra su GPS-ais, ten suveda koordinatės ir jos pagal tas koordinatės ir skrenda. Tai va, tai ją, kad nuglūšint. Tai pirmiausiai reikėjo pirkti REBUS. Nes radarų Ukrainoje ar taip yra. Tai va, tų senų, sakykim, sovietinių yra ir tų naujesnių, ten 2000-ųjų metų. Matai, kas į tave skrenda. Tai tu viską matai, kam tie... Tai va, tai jums dar kartą parodo, kad kompetencija va šitų. Ir žmonės tiesiog sumetė tuos milijonus, nupirko. Ten daug. Ten buvo daug. Ten dalyvavo visi šito. Iš tikrųjų, šitų pinigų rinkime dalyvavo absoliučiai visi. Ir visi po to pasiėmė visokias Zelenskio padėkas, visokias ten, visokius pakabukus, dar kažką. Tai va, tas ir yra tas labai šlykštus momentas lietuviškas, kada yra daroma nei iš širdies, nei iš idėjos, nei iš kažko, bet kada yra daromas dalykas dėl kažkokios naudos, dėl kažkokio diplomo, dėl kažkokio medalio, arba savo šleifo kažkokio tai nutrynimo, sakykime, jeigu ten kada nors turėjai su KGB, ten su FSB reikalų, tai va tau jie nutrins karas, tau viską, tu atgimsi vėl iš naujo, tai netgi Prigožinas atgimė iš naujo. Tai vat ir Kadyrovas, ir Putinas atgims iš naujo, visi atgims iš naujo. Taip. Tai vat taip pačiai, o šitiem agentėliam visiem buvusiem, tiem KGB, ten buvusiem visokiem, tiem FSB, tai jiems tuo labiau pasinaudoti situaciją, kada Ukraina yra silpna, duoti kažkokį tai pikapą ir nusitrinti savo praeitį, kad tai vat žiūrėkit, aš tai čia... Ukraina čia. Karys. Jo, o iš kitos dar pusės pasižiūrėjus, tai kodėl aš turiu imti? Aš visų medalių atsisakiau. Atsisakiau visų podėkų. Pas mane, jeigu dabar medaliais kraučiau, tai pas mane būtų iki pat kulnų medaliais. Visas ir nugara būtų, ir visa, ir subinė, visų pilnas medaliais būčiau. Jeigu imčiau tuos medalius, aš visų atsisakiau, nes tai yra ne mano
Tai čia yra ne mano uždirbti medaliai, čia yra lietuvių uždirbti medaliai, bet tie žmonės, kurie aukoja, pavyzdžiui, tie fondai, tai jų yra, nu, ten, pavyzdžiui, keletas, o tu to vieno medalio neperpjausi ten kelias dalis ir nesakysi, hebra, imkit tą medalį, vat, tris dalis, tai geriau jo aš vis nebeimti. Tai vat. O dabar jie kaip ten pasiima tuos medalius. Tai čia ir važiuoja, ten ta yra visa idėja ta, dėl tų medalių ir tų diplomų ir tų visokių. Tai ar gražu yra, nu, tai čia yra keuliška, mažų mažiausiai. Keuliška. O toliau dar nekompetitingas tas lėšų, vat, tos paramos švaistymas. Nu, tai. O žiūrėkit, aš daugiau neaukočiau. Klausimas yra toksai. Renka žmonės ir sako, va dabar mes jau gali paskaityti, va dabar F-16 nupirksim ukrainiečiams, ne? Dar kokio nors, čia pas Tapiną buvo tokie, nu, tokie, susimeta. Nu, F-16, tai F-16, tai taip, tai jau daiktas. Jo, daiktas. Daiktas. Bet tai toliau, sakykim, tas F-16, jeigu jis kainuos vieną kainą, tai čia su tokia praktika, kai jis dabar ten vyksta, su tokiam ataskaitom, tai greičiausiai, kad jis kainuos daug, daug kartų daugiau. Jūs matėt tos kainų skirtumus? Jūs esate susidūręs su kainų skirtumais? Ja. Tais, kurie, kai jūs žinot, kad šitas daiktas kainuoja, tarkim, vieną pinigą, o tie paramos davėjai sako, mokėk 10 pinigų. Yra man taip buvę. Aš esu pas vienus prašęs tikrai geros optikos pas lietuvius gamintojus. Tikrai geros, vienos geriausių. Bet jos kaina iš karto pasakė, kad tai apie 100 tūkstančių kažkas tai tokia. Ir dabar žiūriu, bet sako, kreipkis į Blue Yellow, jie tau nupirks. Nu, prašyk va to ir Blue Yellow tau nupirks tai už tą 100 štukių. Dabar neatsimu, apie 100 štukių kažkas tai kainavo. Optika, kuri peršviečia per iki 2-3 mm netgi medį, metalą ir taip toliau, permato, peršviečia. Tai čia lazeriukai? Ne lazeriukai, jinai yra šilumos optika, jinai rodo šilumą už, sakykime, už 3 mm. Jo. Tai va. Ir sako, kreipkis. Nu ir paskui aš ten kreipiausi, man kaip jie pasakė, kad tai čia aš 12 ir ten po pusės metų ir mes gal neturėsim ir neturim ir ko gero reikės dar kartą kreiptis ir rašyti ir prašyti. Tai aš tada nusprendžiau už savo pinigų nusipirkti. Ir aš nusipirkau, atsimenu, už 6 tūkstančius, ten už 5 tūkstančius kažkas tai su biškiu eurų. Nu, gyvybė yra svarbiau man, negu ten tie eurai. Tai va, žinai, čia daugiau negu 10 kartų uždidinta kaina. A, jo. Tai taip, taip. Taip. Ir dabar, ir aš visiškai, ta prasme... Ir tą patį daiktą nusipirkau. Ta patį daiktą, tokia pati kokybė. Ta pati kokybė. Tos tai pačios, kai, ne tos pačių, ne tų pačių gamintojų, bet kitos, bet aš, ta pati aš kokybė. Aš pirkau šveicarų. Tai vat, ir labai viskas tvarkoja, jokių laidžiukų, jokių nieko, viskas tvarkoja. Tai vat, tai dar čia vėl tie klausimai tokie, kaip čia tie pirkimai vyksta irgi. Galbūt ten irgi kažkokie užstaliniai pirkimai ir taip toliau. Nu, bet o kaip legalizuojama, nes tu, kai tik tai Kęstutis Vagneris nunešė savo pareiškimą į generalinę prokuratūrą, iš karto atsirado LRT ir visur kitur, tokios saulėgražų laukuose, ten nufotografuoti tie radarai, tai bliūdai. Ne? Tai vat, ir iš karto antroji pusė, kuri ir pasirašant, kaip aš suprantu, sutartis buvo antroji pusė, pradėjo kaip ir ukrainiečiai legalizuoti, nepaisant to, kad kariškiai, pikti perdavė informaciją Kęstučiui Vagneriui, nekad neveikia šitas daiktas. Atsirado kažkas tai pačioj Ukrainai, kas padėjo tiems, kurie linko Lietuvoje, na, pavaizduoti, kad tai yra labai gerai. Kad tai viskas veikia, viskas nu, tai gerai. Dirba Ukrainai. Žemo lygio korupcija. Labai yra pigu viską padaryti. Aš galiu jums galiu Ukrainoje su ukrainietišku reikalais galiu jums katašudį įrodyti jums, kad tai katašudis nėra katašudis, o kad tai yra riešutas ir jūs jį valgysit. Ne, gal. Nu kaip tikėsimės. Gal ne. Bet tai galima tokius dalykus. Drąsiai, stebuklai. Jo. Karo metas, stebuklai.